Labą dieną, esu Skaidra Vaicekauskienė iš ITMC. Šioje pamokoje pakalbėsime apie mažas smulkes tipografikos klaidas, kurios tampa didelėmis ir matomomis mūsų spausdintuose leidiniuose ar projektuose, kurios tikrai vizualiai gadina mūsų tekstus. Tai pirmiausia, truputėlį apie tą teoriją, dalinuosi ekranu. Mhm. Taip. Tai truputėlį labai mažai pašnekėsime apie tai, kas tos klaidos ir kodėl jos ten mums gadina tą gyvenimą. Ir aptarsim, kaip jas taisyti. Tai vis tik kas tos smulkios klaidos įvardinant, aš tokias labai išskirčiau keturias, kurios tikrai labai mūsų teksto skaitomumą gadina. Tai pirmiausia, tiesios kabutės. Būtų gerai, kad tos kabutės būtų tipografinės mūsų tekste, va kaip dešiniai pusėje parodyta. Jeigu dar jos lietuviškos, tai turėtų būti lietuviškos. Nepamirškite, kad tekste negražu, kai būna angliškos, lietuviškos ir dar visokios tos kabutės, iš karto matosi toks truputėlį negražus tekstas. Toliau, trumpas brūkšnelis vietoj brūkšnio. Dažna klaida, tarp atstumas, jeigu kažkoks yra, būna trumpas brūkšnys turėtų būti ilgas. Sakinyje irgi būna trumpas brūkšnelis turėtų, kai sakinys, brūkšnys, intarpas, nu, tai čia tarytum sakiny vidurį, kaip turėtų būti parašyti. Tarpai, dvigubi tarpai. Kaip jie ten atsiranda, kai žmonės daug tarpų padaro. Kada žiūrime į tekstą, mūsų akis pirmiausia pamato tarpus tekste, o tik paskui skaito. Tai tarpai turi būti po vieną tarpą ir nedaugiau. Ir tarpas, vienintelis tarpas turi būti tarp žodžių. Net gali būti tarpo prie ženklų. Negali būti tarpas prieš brūkšnį turi būti, bet tai turi būti nepertraukiamas tarpas arba kietasis tarpas. Parodysiu, kaip jį padaryti. Tai kaip pas mane parodyta, neturėtų eilutės priekyje tas brūkšnys pasidaryti. Ir lygiai taip pat tarpai turėtų kieti tarpai, nepertraukiami tarpai būti, kai yra vardo pirma raidė, ten vardo S taškas, tarkim, Vaicekauskienė. Tai S taškas tarpelis turi būti Vaicekauskienė. Ir tas tarpelis būtų gerai, kad būtų kietasis tas tarpas, kad S taškas nepabėgtų nuo pavardės. Tai vėl, kad nesitiktų, kad vardo raidė vienoje eilutėje, o pavardė atsiduria kitoje. Lygiai tas pats kalbama apie ten 2025 metai, ne, 25 tarpelis M taškas. Tai va tas tarpelis tarp 5 ir M taškas būtų gerai, kad būtų kietas. Bet apie tai mes esame jau šnekėję vienoje iš mano tokių YouTube pamokėlių. Toliau yra brūkšnelis vietoj perkeltuko. Dažna klaida, ypač Word'e, kada dedamas brūkšnelis, kai reikia perkelti kažkokį ilgesnį žodį. Reikia dėti perkeltuką, ne brūkšnelį. Mažas brūkšnelis tai bus matomas ne tada, kada žodis neskiemenuojamas. Ir jisai ne eilutės krašte. O jeigu įdėsime perkeltuką, tai tas žodis krašte, kai bus keliamas, brūkšnelis matysis. Jeigu tas žodis atsidurs eilutėje kažkur ne krašte, brūkšnelis bus nematomas. Tai čia tokios esminės klaidos, nes paskui vidury teksto tos brūkšniukus sugaudyti sunku. Tai kabutės, trumpas brūkšnys vietoj ilgo, ten dvigubi tarpai, brūkšnelis vietoj perkeltuko. Tai dabar koks būtų patarimas, pagrindinis mano patarimas, praktinis patarimas. Naudokite trumposius klavišus greitai tuos dalykus suvesti. O dar geriau, pasidalinkite šitą informaciją su tais, kurie Word'u dirba. Jeigu Word'e šitas tekstas bus tvarkingai suvestas, tvarkingai tarpeliai, brūkšniai, jums įkėlus į InDesigną bus mažiau to darbo, mažiau to teksto tvarkymo. Tai dabar šitokius grinai klavišus sudėjau, kaip lietuviškas kabutės padaryti, bet toliau truputėlį toks, pasidėjau iš karto braižymui, norėjau parodyti. Tai vat
Tuoj mes čia išsitrinsim. Praktiniai patarimai. Toks paprastas praktinis patarimas - naudoti trumpuosius klavišus. Ir šitoje skaidrėje mes turime išvardintus trumpuosius klavišus, kuriuos galite naudoti InDesign'e, arba dar būtų gerai, jeigu pasidalintumėte su tais žmonėmis, kurie Word'e tvarko dokumentus, kad iš karto dokumentai būtų geros. Tai ką aš dabar norėčiau parodyti. Vat kai kurie klavišai čia pajuodinti, tai jie yra InDesign'e. O, pavyzdžiui, alt ir viršui. Tai čia tas alt brūkšnelis, tai reiškia čia viršui. Jeigu parašyta skaitinėje dalyje, tai reiškia, kad toj, nu, turi būti didesnė klaviatūra, kur ten skaitinėje daly brūkšniukas. Tai vienas brūkšniukas yra čia viršui, kitas skaitinėje daly. Tai ilgą brūkšnį InDesign'e padarysit alt ir čia tas arti brūkšnelis. Ctrl Alt X nekeliamas tarpo simbolis, apie tai šnekėjom. Ctrl Shift brūkšnelis viršui bus įdedamas perkeltukas, ne brūkšnelis. Lygiai taip pat čia aš esu surašius ir Word atitikmenis. Tai galima ir su tarpais, ir su brūkšneliais, ir su ilgais brūkšniais susitvarkyti iš karto Word. Bet jeigu, tarkim, Word'e mes gavome blogus tekstus, įsikėlėm InDesign'ą, ką darom? InDesign'e darome grep pakeitimus. Žinoma, mes visi įpratę tekstą, tai find change pakeitimus daryti teksto. Du tarpai į vieną tarpą, viskas gerai, bet ten tarpas, brūkšnys, tarpas, nepertraukiamas tarpas, brūkšnys. Bet tai su tekstu viskas gerai. Aš dabar noriu parodyti, kaip su tuo susitvarkyti grep stiliuje. Kada mes turime kažkokius pakeitimus, tokius daugiau tų pakeitimų ir tų tarpų visokių yra ten ir po 2, ir po 3, ir po 4 mes visų neišgraipysim, kad iš karto su visais tvarkyti. Kabutės irgi nereiktų ieškoti atskirų kabučių, bet iš karto visas kabutės pakeistumėt. Tai va šitam pavyzdėlį kabutės iš karto keičiamos į tas geras kabutės. Tai dabar parodysiu, kaip su tais grep ieškojimais galima iš karto InDesign'e susitvarkyti daug tekstų. Tai kai kurie grep išraiškos labai naudingos, va čia kelias tik parašiau, parodysiu kai kurias, tai skaičių intervalai šitas aktualu, va pirmas, tai reiškia, pirmoji dalyje mes turime va kažkoks skaičių grupė, brūkšnelis skaičių grupė baigėsi ir keisti į ilgą brūkšnį ir jisai pakeičia tik tai tarp skaičių, tik tarp skaičių. Toliau, dvigubi tarpai, va čia net pilkinau, nes, nu, kaip tarpas, tai du tokius tarpus keisim į vieną tarpą. Tarpą reikia realiai suvesti. Toliau tarpas prieš skyrybą, tai irgi prieš va šitokius, va visus išvardinom ženklus, jeigu prieš juos bus tarpas, keisti į vieną tarpą. Jau čia nepajuodinau. Dabar lietuviškos kabutės irgi imam tarp šitų tokių griežtų kabučių, bet koks tekstas keičiame į tas S1 reiškia tą patį, ne? Ta pati į kabutės, vidinis tas pats grupės tekstas. Šiaip tai yra InDesign'o labai gerai aprašymuose parašyta, aš tai čia vat, netgi dalį ekrano nufotografavau, InDesign'o help. Ne? Atsidarote InDesign help, ieškote, kad find replace using grep ir jisai tenai tuos variantus jums yra parašęs ir paaiškinęs. Tai tiesiog, jeigu kažko kyla noro, eikite į tą InDesign helpą, pasižiūrėkite, kokios ten tos išraiškos grepo ir puikiausiai naudokite. Šitos, vat, turbūt mano pačios labiausiai, tai dvigubi tarpai, nu, kabutės jau gal rečiau, dabar kažkaip kabutės geriau padaro, bet tas dvigubi tarpai fantastinis reikalas. Parodysiu realiai, kaip tas veikia. Dabar, jeigu norite išmokti daugiau, kaip tos gražius tekstus turėti, knygas ar reklamas ar šiaip leidybinius projektus, užeikite į mūsų TMC tinklalapį, turime įvairių ilgesnių mokymų, kur tikrai patys pabandysite, kaip visą šitai padaryti, sutvarkyti ir tuo pačiu sutaupyti laiko. O kitas patarimas, bendraukite su tais, kurie rengia jums tekstus Word'e, kad jau iš karto Word'e būtų teisingi tie tekstai. Tai mes su teorija kaip ir baigiam, ne? Tada einame į mūsų, viską čia paslėpsim, einame į
InDesign'e aš jau atsidarius esu tam tikrą knygos dalį, kažkokį tekstą ir jeigu dabar žvilgtumėt į šitą tokį atvartą, kas tikrai gyvenimą gadina, iš karto jau matom, kas gyvenimą gadina. Va, čia iš karto matos daug tarpų ir brūkšniukas kažkoks mažas, čia du tarpai. Iš karto pirmiausia, akis užkliūva ten, kur ta, o čia tai iš viso skylė pasidariusi, ne? Jeigu pasižiūrėtumėm ten toliau, tai va irgi apie ką jau šnekėjome, kitam užsiėmimą, tai tas prieš brūkšnį tarpas neturėtų būti. Tai pirmiausia, tie tarpeliai, kaip aš sakau, tarpeliai, parodysiu tarpelius, grepus ir kabutės, nes ir kabutė va čia yra vat, visokių, tokios ir tokios kabutės, keistai atrodo, kai įvairios kabutės. Tai tuos du grepus parodysime, ne? Einam į edit, find change, ir pas mane čia skaičiukai, bet tarkim, tas paprastas eilinis. Einam į grep dalį ir ieškom ko. Tarpas, atsimenu, pats paprasčiausias. Tarp skliaustukų sakau, kad tai pas mane yra du tarpai, ar ne? Kablelis, užsidaro skliaustukai. Kad mes ieškosim tarpų tokių dviejų ir pakeisim į vieną. Ir ieškosiu, kuria visame dokumente. Tarp. Ir change all, ir jisai sako 25 pakeisti. Ir jisai nesvarbu, jisai žiūri tiek kartų, kad tikrai liktų po vieną. Nes jeigu buvo 3 tarpai, pakeitė, liko 2 tarpai, dar sykį pakeitė. Tai su šitu jums nereiks daug kartų atlikinėti veiksmo, iš karto padarysite taip, kaip reikia. Dabar, kad jums nereiktų ilgai laukti, kaip tenai brūkšneliai, kabutės, kaip keičiasi čia, to, kad nereiktų man surašinėti, tai va iš karto. Tos blogos kabutės kliaustukas, taškas, žvaigždutė, klaustukas, kliaustelis ir change to, tai čia mes jau buvau pasiruošus į tas pats, nu ta pati grupė, čia tarp skliaustelių kažkokia teksto grupė, bet koks tekstas ir mes tas pats tekstas jau tarp kitų kabučių. Ir galime pasidaryti irgi find next, va jisai pažymi va tokį daiktą ir change all ir jisai mums viską 19 tų sukeis ir va jau turime visas kabutės tvarkingai. Iš tiesų labai agituoju va tokius va daiktus daryti greičiau. Iš karto jisai visą tą tekstą pakeis į tą patį tekstą su kabutėmis. Jeigu, aišku, reikia ten kažkokių brūkšniukų, ilgų brūkšniukų, tai galite tiesiog tekste mažą brūkšniuką keisti ilgą brūkšniuką, tai čia niekas nesikeičia. Tai šiandien būtų tiek. Linkiu jums greitai sumaketuoti tikrai gražius ir skaitomus tekstus. Susitiksim kitose pamokėlėse. Skaidrai, TMC.